Sakoma, kad tikrasis grožio perversmas pasaulyje įvyko 1934 metais, kai sveikai gyvenanti japonų tauta atrado natūralų amžinos jaunystės ingredientą hialurono rūgštį. Tad šį rytą Nijolė susitinka su bioekspertė Gintare, kuri paprašyta papasakoti plačiau apie natūralią hialurono rūgštį, sutiko žiūrovėms atskleisti ir vieną ypatingą receptą su šiuo jaunystės ingredientu. Labas rytas, Gintarė. Labas rytas. Trumpai ir aiškiai mums papasakokit, kas yra hialuronas ir kokia jo reikšmė yra mūsų odai. Hialuronas yra geriausias odos žinomas drėkiklis. Jisai tinka bet kuriam amžiuje ir bet kokiam odos tipui, nes labai intensyviai drėkina odą, užpildo nelygumus, raukšleles, dėl to oda tampa skaistesnė, stangresnė, lygesnė ir mes jaučiamės dėl to geriau. Hialuronas gerina odos ląstelių regeneraciją, taip pat skatina audinių atsinaujinimo procesus, mažina sausumo jausmą ir perštėjimą. Hialurono rūgšties molekulė iki 500 kartų pritraukia daugiau drėgmės nei pati sveria, dėl to ji odai suteikia putlumo ir apimties. Skamba, Gintarė, kaip stebuklas. Tai iš ko gaminamas hialuronas? Hialuronas būna arba sintetinis, taip pat gyvulinės kilmės, jį gamina iš gaidžios skiauterės, karvės akies. O šiandien mes naudosime augalinės kilmės hialurono želę, kuri yra pagaminta fermentacijos būdu iš mielių ekstrakto. Aš labai džiaugiuosi, kad šiandieną esu pas jūs, jau seniai planavau ir labai norėjau pati pabandyti pasigaminti kremą namuose. Turiu knygą, bet taip niekaip ir neprisirišiau namuose, vienai netaip smagu. Taigi, drėkinamajam veido kremui pasigaminti visų pirma reikia 10 ml saldžiųjų migdolų aliejaus, 5 ml makadamijų ir tiek pat abrikosų kauliukų aliejaus. Nijole, kas toliau? Emulsinis vaškas, va čia jau ateina chemijos pamokos. Prisiminus chemijos pamokas, Nijolė kruopščiai pasveria 5,5 gramo emulsinio kokosų vaško, kuris bus sumaišytas su minėtų aliejų mišiniu. Toliau naudosime kremo gamybai levando hidrolatą 20 ml ir alijošiaus želė 10 ml. Taip. Alijošiaus želė, jinai papildomai drėkina odą ir alijošius turi apie 200 mikroelementų, vitaminų įvairių, dėl to be galo naudingas odos drėkinimai. Į stiklinę Nijolė taip pat įpila 10 ml alijošiaus želę. Ui, kokia jinai tiršta, kaip ant močiutės palangės augantis alijošius. Tuomet metas levandų hidrolatui, kuris yra puikus odos drėkiklis, turintis antiseptinių ir raminančių savybių. Atėjo pagaliau eilė hialurono želė. Dėti mūsų kremą drėkinamai. Sakykit, kad ar tik ant veido galima tepti veido odos ar ten rankų hialurono želė? Ne, ją galima naudoti ne tik tai veido odai, bet ją galima drėkinti ir plaukus. Pasak biokosmetikos specialistės Gintarės, hialurono želę reiktų tepti ant drėgnų plaukų, tuomet galėsite džiaugtis žvilgančiais ir sveikais plaukais. Štai tokias grožio paslaptis slepia hialurono želė, tačiau ją prieš lašinant į kremo sudėtį reikia atlikti dar vieną svarbų veiksmą. Šilto vandens vonelėje, kurios temperatūra neturėtų viršyti 60 laipsnių, Nijolė šildo emulsinio vaško ir aliejų bei alijošiaus želę ir levandų hidrolato mišinius. Namuose gamindamos kremą galite panaudoti paprasčiausią puodą, į kurį reikia pripilti vandens ir šildyti ant viryklės. Emulsinis vaškas aliejaus mišinyje ištirpsta per kelias minutes, tik svarbu nepamiršti nuolat jo maišyti. Kai vaškas ištirpsta, į emulsinio vaško ir aliejaus mišinį supilame levandų hidrolato ir alijošiaus želė mišinį. Viską kruopščiai plakame, panašiai kaip ruošdamos omletą plakame kiaušinius. Jau jaučiu, kad mano kremas jau į pabaigą, taip? Taip, jisai jau yra natūraliai atvėsęs, nevėsinkite jo dirbtiniais būdais, nekiškite į šaldytuvą arba nevėsinkite kitaip. Jį reikėtų rankomis plakti ir vėsinti tam, kad jisai būtų purus ir maloniai teptųsi ant odos, bet ir nesisluoksniuotų. Nes jeigu blogai išplakame, aliejus ir vanduo gali atsiskirti vėliau. Kuomet kreminė masė natūraliai atvėsta, į ją įlašiname 10 lašų hialurono želę. Po hialurono želė dedame toliau ką? Eterinius aliejus. Naudosime tikrai prabangų rinkinį, kuris labai naudingas odai. Taigi, 1 lašelis rožių absoliuto aliejaus, kuris jaunina, švelnina, stangrina ir regeneruoja odą. Ir 1 lašelis Omano frankincenso eterinio aliejaus. Skamba kaip iš fantastinės knygos, ar ne? O eterinis aliejus, jis tai labai naudingas raukšlelių prevencijai. Dar mes turim pačius prabangiausius tikriausiai, taip? Taip, sandalmedžio ir šlamučio eterinis aliejus. Šlamutis tai netgi medicininiais tyrimais įrodyta, kad naudojant natūralios kosmetikos sudėtyje, jisai iki 18% mažina raukšlelių gylį. Dėl to jisai laikomas jaunystės augalu. Tai jo būtinai irgi įsilašinkite, reikia 2 lašelių. Turėjau.
2. Norėtųsi daugiau, žinoma. Deja, natūralios kosmetikos specialistė teigia, kad eteriniai aliejai natūralių kremų sudėtyje neturėtų sudaryti daugiau nei 3% bendros masės, nes jų koncentracija yra labai stipri, tad persistengti nereikia. Ką toliau naudosime mūsų kremo gamyboje? Naudosime paskutinį eterinį aliejų sandalmedžio, kuris labai gerai stangrina odą ir turi kitų naudingų savybių. Visi eteriniai aliejai yra pasisavinami per odą arba per kvėpavimo takus. Jie stiprina mūsų imunitetą, dėl to kosmetikos gaminiuose naudojami ne tik dėl kvapo, bet ir dėl gerųjų savybių. Taigi 2 lašeliai sandalmedžio eterinio aliejaus ir tuomet belieka įlašinti natūralių konservantų, 4 lašelius vitamino E ir 10 lašų greipfrutų sėklų aliejaus. Gintarė Nijolė pažada, kad toks kremas ne tik drėkins, bet ir pamaitins jos veido odą. Kągi Nijolės rankomis gamintas kremas keliauja į indelį. Labai džiaugiuosi, kad galėjau ir turėjau galimybę pasigaminti pati kremą, nes jį dėjau tai, ką pati dėjau ir žinau, ką dėjau. Kadangi artėja šventės ir šiaip manau, kad tai labai smagus toks susiėmimas, tai labai norėčiau pasikviesti ar draugę, ar drauges pasigaminti, nes verta tikrai sužinoti, kaip tai yra daroma, nes tai yra labai malonus procesas. Žinoma, mes jūsų labai lauktume, galite vykti ir mes jums sugalvosime naujų receptų, kuriuos galėsite išbandyti ir su draugėmis pasigaminti. Puiku, tai aš labai džiaugiuosi ir dėl to ir ačiū Jums labai už žinias, kitą kartą pasimatysim, prisimėsim daugiau draugų. Na ką, draugės, ruoškitės gaminsimės natūralią kosmetiką.